Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus.
Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus.
Labą vakarą, gerbiami ledo ritulio aistruoliai, šiandien Kaune. Labai įdomias rungtynes žais vietos Kauno City ir Vilniaus 7bet Hockey Punks ekipa. Abi komandas matome turnyro lentelėje, rikiuojasi viršutinėje dalyje ir vilniečiai nėra patyrę nei vieno pralaimėjimo. Ketverios rungtynės, ketverios pergalės. Kauno City vienintelis iki suklupo būtent mače su sostinės ekipa ir tas rungtynes vykusias Vilniuje rugsėjo mėnesio pabaigoje laimėjo 7bet Hockey Punks. 5-2, 3 verčių persvarą. Pergalė tuomet šventė vilniečiai, bet šiandien veiksmas keliasi į Kauno City tvirtovę, į Kauno ledo areną ir galbūt šiandien Hockey Punks bus priversta patirti pirmąjį pralaimėjimą. Taip tik matome vilniečius. Na, jie dalyvavo praėjusį savaitgalį Liepojos mieste, vykusime Baltijos taurės turnyre ir ten pralaimėjo abu mačus. 3-7 buvo nusileista šeimininkams Liepajos ledo ritulininkams, kurių gretose žaidžia du lietuviai, Eimantas Noreika ir Dovydas Laimutis. Na ir po to 2-6 buvo nusileista Rygos Mogo komandai, kuri tapo Baltijos lygos čempionė. Būtent finale Mogo 2-1 įveikė Liepają. Na, kalbant apie tą turnyrą, tai Šarūnas Kuliešius sakė, kad tikrai naudinga patirtis. Komandos vadovas pabrėžė, kad būtent tokios rungtynės su gerokai stipresniais varžovais ir duoda meistriškumą jauniems žaidėjams, pakelia jų motivaciją ir panašiai. Žodžiu, duoda daug naudos. Na, ir suprantama, kad tam šio vakaro mačui daugiau laiko turėjo pasiruošti kauniečiai, nes sunku pasakyti, kaip atrodys po tos kelionės ir gan nelengvų rungtynių Liepojoje Panko ekipa, bet kokiu atveju šiandien galima laukti tikrai įdomios kovos. Abiejų ekipų gretose yra pakankamai daug pajėgių žaidėjų. Na, Kauno City komandoje yra ir visa eilė legionierių, kurie pernai žaidė ar tai Kauno Sochi komandoje, ar Kauno Balto Ainių. Matome, Simas Baltrūnas gina vartus, pagrindinis Hockey Punks komandos vartininkas ir jo priešininkas kitoje aikštės pusėje, Artūras Pavlikovas. Būtent ginčio ritulys bus įmestas prie Kauno City komandos vartų ir šio mačo arbitrai. Pagrindiniai aikštės teisėjai Benas Jekšys ir Laurynas Steponkevičius, o linijos teisėjai Simas Bakus ir Ervinas Bazevičius. Rezultatyviai rungtyniauja Lietuvos čempionate abi ekipos, pakankamai daug įvarčių muša į varžovų vartus, na kitos komandos gal ir ne visiškai yra pagal sudėtį pajėgios priešintis vilniečiams ar kauniečiams, bet šios dvi komandos yra tikrai tos, kurios gali realiai pretenduoti į teisę žaisti finale, kuomet jau bus kitų metų pavasarį žaidžiamos atkrintamosios varžybos. Čia buvo Eindžiaus reidas ir smūkis toli, bei patikimas vartininko Artūro Pavlikovo žaidimas. Hockey Punks komanda yra geriausiai puolanti ir geriausiai besiginanti ekipa. Per 4 susitikimus trenerio Mindaugo Kiero auklėtiniai varžovų vartus įmušė 29 įvarčius, o į savosius praleido tik 4. Kauno City komanda yra antra pagal rodiklius. Per 4 mačus 28 įmušti įvarčiai ir 14 įvarčių praleista. Čia Guogo smūgis ir ritulys Simo Baltrūno. Pankų komandos vartininko gaudyklėje. Ginčo ritulys bus įmestas prie svečių komandos vartų. Prabėgo pusantros minutės, kol kas nieko pavojingo nėra. Puikiai pažįsta vieną kitą šios komandos, jau žaidė šiemet ir apskritai žaidėjai. Kalbant apie Pankų komandą, retai kada keičiasi lygint su praėjusiu sezonu. Visą brandolį pavyko išlaikyti. Ir suprantama, kad Pankai šiemet yra nusiteikę į pačią aukščiausią vietą, bet tą reikės įrodyti dar ne tik šio vakaro mače, bet ir atkrintamosiose varžybose, kurios vyks pavasarį. Dar sik tenka kipti darbą Artūrui Pavlikovui, kauniečių komandos vartininkas, sugavo ritulį. Abiejose komandose yra visa eilė žaidėjų, kurie yra pakviesti į Lietuvos rinktinės kandidatų sąrašą. Na, tų žaidėjų yra net 7 Pankų gretose. Lietuvos rinktinė lapkričio 11-13 dienomis žais Taline iššūkio taurės turnyre kartu su Lenkijos, Estijos ir Latvijos studentų rinktinė ir ten 4 komandų turnyre dalyvaus būtent Lietuvos
nacionalinė rinktinė ir bus nemažai žaidėjų iš Lietuvos čempionato. Pankai, turi toliu. Jie varžovų zonoje, kol kas gerai ginasi abiejų komandų žaidėjai. Na, galima šiandien laukti tikrai įdomios kovos ir nebus nieko keisto, jeigu ir kauniečiai iškovos pergalę, nes tikrai yra labai pajėgių žaidėjų. Čia buvo pavojingas momentas, bet Rudolfui Lapšiai niekas neleido smūgiuoti, išlaiko rytulį vilniečių zonoje išties šeimininkai. Dar vienas smūgis, antras smūgis. Na, dabar jau gerą atkarpant ledo leidžia Sergejaus Dundo auklėtiniai. Atalystis Latvijos ir čia pirmasis šansas ir pirmasis įvertis. Tikrai gera proga, nespėjo sureaguoti tame epizode. Simas Baltrūnas ir krenta pirmasis įvertis į svečių komandos vartus. Damiras Šafėjevas pasižymė štai čia. Greitas perdavimas, nespėjo vartininkas persirintuti kitą pusę ir tai toks džiaugsmas. Uniečių gretose, nu, įmušti įvertį mašo pradžioje į šalies čempionatų lyderių vartus. Puikiai žaistas derinys ir 1-0. Kaunas iki priekį, jie mačia su 7-bet Hockey Punks ekipa. Žiūrėsime, kuo atsakys sostinės klubo stovai. Nemažinam su kur toliau. Viršetnikovas, jis buvo su rytuliu zonoje. Dabar jau Pankai rengė savo taką. Čia daugiau baltą aprangą vilkinčių ledų rytulininkų. Pankai pranda savo taką, kuriuo atraštu. Bando prasimesti rytuliu jaunės Jasinevičius. Bet ten nieko nėra iš komandos draugų ir varpikčių su rytuliu. 19 iš tie žaidėjų šią mašą registravo Mindaugas Kieras ir net 20 žaidėjų registravo Sergejus Dudinas, tai yra 4 pilni penketai. Pikčius, neblogas perdamas į kraštą, Bendžius. Ir čia jau šansas Žiltakovas, tringa jis iš aštraus kampo. Dabar smūgiavo Edvinas Baroška. Užsibuvo iš tie šimininkų zonoje svečiai. Ten narsi kaunas Ilietų Pakovas. Na, jis tikrai pasižymėjo gerų žaidimų. Liepojos mieste vykusime turnyre. Ir pirmąją mačią Žiltakovas su Liepajos klubu buvo pripažintas geriausių mačų žaidėjų. Na, ten iš vis buvo įdomi situacija. Ilietų Žiltakovas buvo pripažintas geriausių žaidėjų Pankų komandoje. O Liepajos ekipoje klaipėdėtis Eimantas Noreika, kuris kaip minėjau gina Liepajos komandos garbė šiame sezone. Ir toliau Pankai su rytuliu, nu, labai ilgai užsitęsusi taka, niekaip nepavyksta išmesti rytulio ir zonos kauniečiams. Rokas Basevičius nuo borto perdavimas, vėl Basevičius su rytuliu. Ir dabar dviese iš Pankų komandos žaidėjo, atėmė galų gale rytulį kauniečiai. Apsiginę šeimininkai šauna į priekį, Guoga meto rytulį tolyn, ten dar bando galėjo kovoti Povilas Segelavičius. Laikas ganėtinai greitai bėga, mažai kol kas tarpimų šiame mače, jau abie ekipos sužaidė 5 minutės. 1-0, kol kas priekyje aikštės šeimininkai, Kaunas City ledo ritulininkai. Rudolfas Lapsa atliko rezultatyvų perdavimą, kuomet įvartį pelnė Damiras Šafėjevas. Ir tai atsitiko 3 mačo minutė, taigi ganėtinai greitas įvartis. Ir suprantame, kad tai netenkina vilniečių, bando Mindaugo Kiero auklėtiniai žaisti agresyviau. Tekas jiems neblogai, bet čia dar vienas įvartis krenta į svečių komandos vartus. Kągi, fantastiškai rungtyniauja mačo pradžioje. Kaunas City ledo ritulininkai ir prabėgus kiek daugiau nei 5 minutėms, jau 2-0. Tokiu rezultatu pirmauja išties šeimininkų ekipa. Paulius Grybauskas yra antro įvarčio autorius. Fantastiška pradžia. Patenkintas ir Sergejus Dudinas, specialistas iš Latvijos.
Na, tačiau jisai ramina savo auklėtinius, kad tai dar ne pergalė. Taip, suprantama, žaisti labai daug. Kągi, šaltas dušas bankams ir prabėgus kiek daugiau nei 5 minutėms jau 2-0 pirmauja aikštės šeimininkai. Rešetnikovas laimėjo ginčo įmetimą. Turovojtovas atliko perdavimą nuo borto, kauniečiai svečių zonoje. Dabar jau rytulys prarastas, reikia grįžti arčiau savo vartų, bet čia pat rytulio kontrolė susigražina Kaunas įtė kipa ir čia nuošalės taisyklė pisuoja mašo arbitrai. Romanas Rašetnikovas atsidūrė jau už mėlynosios linijos ir dabar grįžta be jų komandų žaidėjai prie Artūro Pavliukovo ginamų vartų. Baroško laimė ginčio metimą, iškart bandė smūgiuoti. Vilniečiai nieko rimto išpešti tame epizode nepavyko. Pašalinimų kol kas išvengė, be jų kipų žaidėjai supranta, kad žaidžiant daugumoje yra varžovams didelis privalumas ir tokiuose rimtuose susitikimuose paprastai vengiama tų bereikalingų pašalinimų. Čia galėjo būti įdomi ataka, bet nepatogia ranka. Vis dėlto smūgiavo Vilniečių komandos žaidėjas. Pikčius nuo savo zonos pradė ataką. Pankai pasikėtė žaidėjo penketą, abiejose komandose, vėl nauji ledo ritulininkai pasirodė aikštėje. Kaip minėjau, Kaunas City šiandien registravo 20 aikštės ledo ritulininkų, tai yra 4 pilni penketai, suprantama, kad nežais 4 penketais, bet vėlgi tai yra rimtas požiūris ir jeigu tikrai turėtų pakakti. O čia dar vienas įvertis, na, kažkokie neįtikėtini dalykai Kauno ledo arenoje. Ne, ten ritulys buvo į vartuose, bet jau prieš vilpuką, taigi teks ginčo įmetimą išmesti arbitrams, jie tą ir padarė, 2-0 toks rezultatas. Ten po švilpuko ritulys skirto vartų liniją, net nepamačiau, kaip jis ten įsidūrė. Kieta kova, ar sėkmės įgirti Kaunas City ledo ritulininkai labai ryštingai atrodo. Pirmai rungtynių kelnyje, galbūt ir užgavo jų savimėlė, tas apmūdus pralaimėjimas 2-5 Vilniuje, kai komandų žaidė rugsėjo 30 dieną. Savo aikštėje suprantama, yra didelis privalumas. Kuzminovas, buvo su rytuliu jis. Čia šansas, gera proga. Piliečių tvirtakas buvo sidūręs atakos smigalyje, praškį vienas prieš Artūrą Pavliukovą, tačiau jo įveikti nesugebėjo. Tęsiasi varto apgultis, panko ataka. Ir aidi arbitrų šilpukas, ginčio rytulį teks įmesti teisėjams prie Kaunas City komandos vartų. Tai čia puikiai situacija. Na ir Ilja Četvertako smūgį atrėmė tikrai puikiai sužaidęs tame epizode. Artūras Pavliukovas, Kaunas City komandos vartų sargas, išgelbėjo savo komandą. Bando aktyviau žaisti pankai, suprantama, 0-2 yra ne tas rezultatas, kokio tikėjusi treneriai. Žaltakovo perdavimas ir čia turėjo galimybę jau Edgaras Rybakovas. Na, buvo pasistiprinę pankai 4 energijos žaidėjais, kai važiavo žaisti į Liepojos miestą Valtijos turės turnyre. Negalėjo tuomet padėti keletas ledo ritulininkų. Na ir šiandien komandai negali padėti vienas lyderių, Tadas Kumeliauskas, čia Guoga. Sėkmingai jėgos veiksmą pritaiko prieš jį kauniečiai, perimtas ritulys. Kairiuoju kraštu. Aivaras Benčius ieško laisvų komandos draugų. Neblogai vystosi ataka, smūgis iš eigos. Visinevičius bandė smūgiuoti. Vėl viską bando daryti individualiai, galbūt kiek per daug pankų komandos žaidėjai, o čia kauniečiai mėgsta tokius kontra išpolius. Tiesa, dabar dar yra ir gynėjau, ne, nepavyko ten. Glebo Smolino perdavimas nebuvo visiškai tikslus.
Aukštas sparta, vyksta rungtynės, labai greitai iš vienos zonos su kita perėna be jų komandų žaidėjai. Na ir daug kovos vidurio zonoje, nėra taip paprasta prasibrauti arčių vartų. Vėl nepavyksta atlikti perdavimo, tolimo perdavimo, bet ritulys kauniečių kontrolėje. Čia gražia taka, smūgis į vartus ir čia jau Baltrūnas gelbėjo savo komandą. Buvo šansas įmušti trečią įvartį, Kaunas įti ekipai. Ta šansas išlieka, nes ritulys kol kas nepleidžia zonos. Pusė laiko. Prabėgo pirmajame rungtynių kelnyje. 2-0 tokiu rezultatu. Kaunas City pirmauja prieš Vilniaus 7 bet hockey punks komandą. Damiras Šapėjevas ir Paulius Grybauskas buvo tie žaidėjai, kurie pasižymėjo pirmoje kėlinio pusėje. Trečioje ir šeštoje minutėmis buvo įmušti du įvarčiai į Simo Baltrūno ginamus vartus. Na, grįžtant dar prie to turnyro Liepojos mieste, tai Šarūnas Kuliešius pasakė, kad jeigu būtų stipriausios ties pankai, jie galėtų būti kažkur apie vidurį Latvijos Optibet lygos, stipriausios Latvijos Optibet lygos čempionate. Ten dalyvavo 9 komandos, mes suprantame, kad Mogo ir Liepaja yra vieni lyderių, todėl tie rezultatai, kai buvo pralaimėta 4 įvarčių skirtumų, galbūt ir ne viskas spindi. Nes ta pati Liepaja ir tas pats Mogo klubas varžovus triuština, kitus varžovus triuština žymiai dėsniais santykiais nei 4 įvarčių persvaro. Taigi, gal ir teisingai pasakė Šarūnas Kuliešius, kad komanda galbūt galėtų būti apie turnyro lentelės lyderių, na, suprast, apie ketvirtą, penktą vietą, šeštą vietą, maždaug taip įsivaizduoja. Kuliešių savo komandos pasirodymą, jeigu taip hipotetiškai prielaidą padarius, jeigu komanda žaistų Latvijos čempionate. Galbūt yra tai toks laikas, kai Lietuvos komandos pradės vėl žaisti užsienio lygose, ar tai būtų Baltarusija, ar tai Latvija, kur lygis yra gerokai aukštesnis nei mūsų šalies nacionalinis čempionatas ir suprantame, kad sportininkai sparčiau tobulėja, ypač jaunimas, Žudakovas. Jo perdėjimą Žiltakovui, iš smūgiuoja, iš pagimėjo. Išlaiko rytulį Vilniečiai iš tie šimininkų zonoje. Krenta Rybakovas, bet ten viskas buvo pagal taisyklės, arbitrų nuomonė. Todėl jokio pašalinimo nėra ir toliau, be pašalinimo žaidžia komandos. O čia nuo šalies taisyklės pažeidimas. 11,5 minutės prabėgo šiame susitikime, kur kol kas pavyko Artūrui Pavlikovui apginti savo tvirtovę, išlaikyti vartus sausais. Nė vieno įvarčio nepraleido Kauno komandos vartų sargas. Jeigu pavyktų kauniečiams iškovoti pergalę, tai abie ekipos tuo metu turėtų po 12 taškų iš 15 galimų. Šiandien penktasis rungtynės žaidžia tiek kauniečiai, tiek vilniečiai. Kaip minėjau, Hockey Punks laimėjo visus 4 mačus, o kauniečiai iš tų 4 laimėjo 3 ir tą vienintelį pralaimėjo būtent šio vakaro varžovams. Lygiai pusė rungtynių laimėjo Klaipėdos komanda. Klaipėdiečiai žaidė 6 mačus ir pasiekė 3 pergalės bei patyrė 3 pralaimėjimus. Elektrėnų energija taip pat laimėjo lygiai pusę susitikimų. 4 mačai, 2 pergalės ir 2 pralaimėjimai. Ir jaunimo komanda L-Team Select pralaimėjo visus 6 susitikimus. Na, ten žaidžia labai jauni žaidėjai, suprantama, jiems dar sunku žaisti su kitomis ekipomis. Ir tai yra, kol kas sakykime taip, čempionato outsideriai. Čia bandė smūgiuoti Damiras Šafėjevas, pirmo įvarčio autorius. Nepavyko jam įveikti Simo Baltrūno ginamų vartų. O dabar jau vilniečių vartininkas spaudžia rytulį prie ledo ir ginčo rytulys bus įmestas prie Hockey Punks komandos vartų. Na, kampas buvo aštrokas, dar ten ir gynėjas persekiojo Damirą Šafėjevą, taigi nebuvo tokia jau paprasta ir dėkinga situacija legionieriui. Teks pakartoti ginčo metimą. Vėl laimė ginčio metimą kauniečiai į pankų zonoje. Gerai, kūnų tveriamas rytulys.
labai judrus greiti žaidėjai Kauno City komandoje. Ir kol kas geriau sekasi Kauno City komandai. Na, šiai priviliniečiai turėjo tikrai progelių ir nemažai smūgų atliko, bet kol kas Pavlikovas yra nepramušamas. Ir gynyboje praktiškai be dėsnių klaidų rungtyniauja aikštės šeimininkų ekipa. Na, ir labai mėgsta kontratakuoti Kauno City ekipa. Mėgsta greitai, na, tie legionieriai yra tikrai techniški žaidėjai, kalbant apie Lietuvos čempionatą, tai yra tikrai sustiprinantis žaidėjai mūsų šalies čempionatą ir nemaža dalis jų pernai žaidė jau šiemet nebe dalyvaujančiame Kaunas hokėjų klube. Paulius Grybauskas bandė individualių pastangų dėka įveikti varžovų gynybą, nelabai pavyko jam, tačiau ritulys ir toliau. Kaunas City kontrolėje, dabar jau ne, dabar jau vilniečiai rengia išpuolį, čia smūgis į vartus, Jasinevičius meta ir nenorėdamas rizikuoti, Artūras Pavlikovas dar sikstaužė rytulį prie ledo. Arbitrai ginčo rytulį mes prie Kaunas City komandos vartų, na tiesiog atšoko rytulys nuo borto po netikslaus smūgio ir matydamas Pavlikovas, kad pirmasis prie rytulio gali suskupti varžovas, jį prispaudė prie ledo. Vos nepraranda rytulio pankai, bet išsaugo į zonoje. Baltrukonis už vartų, ten Rabekovas ir Jasinevičius šalia, bet šiandien tikslus perdavimas ir dabar jau vėl. Na, per porą sekundžių atsiduria varžovų zonoje Kaunas City ekipa ir dabar į darbą priverstas skipti jau Simas Baltrūnas. Beje, šiandien tik vieną vartininką Simą Baltrūną registravo. Vilniečių ekipa. O kauniečių komandoje yra antras vartininkas šiandien registruotas Tomas Urbanas. Ką susirinko, nemažai žiūrovų, tikrai yra į ką pasižiūrėti. Na, be nesipriausiu šiuo metu, kartu su energija, taip galima sakyti, Lietuvoje komandos ir tarpus pakeisėtas visuomet kelia didelį ažiotažą. Labiau, kad su pankais kūniečiai žaidė kol kas tik vieną kartą ir tą sykį žaidė būtent išvykoje Vilniaus pramogų arenoje. Bando aktyviau žaisti pankai, presinguoja varžovusių zonoje, tačiau naudos išpešti nepavyko, tiesa, rytulys perimtas, bet viskas labai toli nuo Artūro Pavlikovo ginamų vartų. Man nėra permetimo, nors signalizavo arbitrams Artūras Pavlikovas, jie turi savo nuomonę, kad permetimo nėra, galima žaisti toliau ir čia gali būti įdomi ataka, o dabar jau yra ir permetimas. Nespėja prie rytulio kauniečių ekipos narys. Mūsų plane rodamas Laurynas Stepankevičius. Prieš tai jis buvo rodamas, o linijos teisėjimės ginčių rytulį prie Artūro Pavlikovo vartų. 4,5 minutės lieka iki pirmosios rungtynių pertraukos, jau kuris laikas. 2-0 Kaunas City pirmauja prieš Vilniaus 7-bet Hockey Punks komandą. Labai gerai, vidurio zonoje pasitinka savo varžovus, kauniečiai neleidžia taip lengvai įsitvirtinti jam zonoje ir negana to dar atkovoja rytulį. Šeimininkų žaidėjai, bet čia jau rizikingas žaidimas, vos neprarastas rytulys. Dabar jau prarastas, bet jeigu prarandi rytulį varžovo zonoje arba vidurio zonoje, nėra taip pavojinga kaip savo zonoje, priešvartėje pasikeitė žaidėjai, kad rytulys ir žaidime ir čia greita žaibiška taka. Damiras Šafėjevas, na, aktyvus pastymas šį žaidėjas, 77 numeriu pažymėti jo marškinėliai.
Tomui Ježerskiui nepavyko pasiekti rytulio, dabar jau reikia galvoti apie gynybą. Čia Denisas Kuzminovas irgi gražiai apeina du varžovus, bet trečio Kauno City ledo rytulininko apeiti jam nepavyko. Markovskis su partneriu sužaidžia perdavimais už pankų vartų ir dabar jau vilniečiai skuba į priekį. Nėra daug erdvės, nėra laisvų komandos draugų ir kol kas pankai šiek tiek klimsta. Vilniečių komandos gynyboje, na matosi, kad gerai pasiruošę šiam susitikimui yra Kauno City ledo rytulininkai. Tikrai patyręs treneris, buvęs pats ledo rytulininkas Sergejus Dubinas, na veikiausiai puikiai išanalizavo pankų komandos žaidimą, o galbūt pankams atsiliepė ir tuos dviejos sunkios rungtynės su Liepaja ir Mogo. Tuo tarpu kauniečiai galėjo ramiai ruoštis šiam susitikimui su vienvaldžiais čempionato lyderiais, o būtent tokie ir yra kol kas Vilniaus Hockey Punks ledo rytulininkai. Maltruponis. Ten tiesiog numės atsitulys arčiau vartų ir Pavliukovas žaidžia patikimai. Ginčio rutulys prie Pavlikovo gynamų vartų. Ir pirmajame kelnyje prasideda jau prieš paskutinioji minutė. Mažiau ne porą minučių komandoms lieka žaisti iki pirmosios rungtynių pertraukos. Dar sėk permetimas, vėl aidė prieš tilpukas. Visi žaidėjai jau prie Baltrūno vartų, išskyrus suprantame Artūrą Pavlikovą, ginantį šiandien kol kas labai gerai savo vartus. Na, negalima sakyti, kad aikštėje pagal žaidimo momentus, pagal smūgius dominuoja Kauno City, taip, jie pirmavo 2-0, bet Vilniečiai taip pat turi ką atsakyti, ką pasiūlyti varžovams. Bus įdomu pažiūrėti smūgių į vartų plotą statistiką, žinosime jau antrojo kėlinio pradžioje. Manau, kad nebus mažiau smūgiavę į vartus Vilniečiai nei Kauniečiai, bet svarbiausia yra rezultatas. O du įvarčius pelnė Kauno City ledo rytulininkai, dabar, suprantama, jaučiasi komfortabiliau. Bet toli gražu dar nepergalė tas rezultatas. Lieka žaisti dar šiame kelnyje, lygiai minutę laiko ir dar du kelniai po to. Jau paskutinioji minutė tiksi čia, Kauno ledo arenoje. Pirmajame kelnyje, mačia tarp vietos Kauno City ir Vilniaus Hockey Punks komandų. Ir pirmasis pašalinimas. Aleksejus Kovėka, legionierius iš Baltarusijos, yra šalinimas dabar, tik dabar. Pirmasis pašalinimas, na ir jeigu Kauno City per tas likusias 44 sekundės neišnaudos kiekybinės persvaros, tai dar minutę 16 sekundžių antrajame kelnyje. Iš karto pertraukos Kauno City ekipa žais aikštėje turėdama vienu ledo rytulininku daugiau. Na, bet yra galimybė ir dabar, ypač laimėjus ginčio metimą, bandyti mušti dar vieną įvartį. Na, dabar ginčio metimas pralaimėtas, taigi šiek tiek laiko sudegs, kol susidurs kauniečiai svečių zonoje. Bet ganėtinai greitai ten jie atsiduria. Ir žiūrėsime, kaip jie žais tą kiekybinę persvarą. Čia nelabai sėkmingas žaidimas ir dar sėk išmetamas į tolis. Taip žinia, žaidžiant mažumoje, permetimo nėra, taigi gali drąsiai, bet kur smūgiuoti rytulį
pankai, na ir panašu, kad to laiko gali daug kur nebelikti. Jau persvaros realizavimu, todėl tokiu atveju antrąjį kėlinį pradės daugumoje. Kaunas City ekipa. Aidis Irena skelbianti pirmojo kėlinio pabaigą. Po pirmųjų 20 žaidimo minučių Kaunas City 2-0 pirmauja prieš Vilniaus Hockey Punks pirmoje rungtynių pertrauką. Live, fight, win. Oshi. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Surinkame, sutvarkome, perdirbame, konsultuojame. Visos atliekų tvarkymo paslaugos visoje Lietuvoje. Ekobazė. Ir mes žaidžiame ledo ritulį. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Oshi. Live, fight, win. Oshi. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Surinkame, sutvarkome, perdirbame, konsultuojame. Visos atliekų tvarkymo paslaugos visoje Lietuvoje. Ekobazė. Ir mes žaidžiame ledo ritulį. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Oshi. Live, fight, win. Oshi.
Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Surenkame, sutvarkome, perdirbame, konsultuojame. Visos atliekų tvarkymo paslaugos visoje Lietuvoje. Ekobazė. Ir mes žaidžiame ledo ritulį. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Aušiai. Live, fight, win. Aušiai. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Surenkame, sutvarkome, perdirbame, konsultuojame. Visos atliekų tvarkymo paslaugos visoje Lietuvoje. Ekobazė. Ir mes žaidžiame ledo ritulį. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus.
Live. Fight. Win. Oshi. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Surinkame, sutvarkome, perdirbame, konsultuojame. Visos atliekų tvarkymo paslaugos visoje Lietuvoje. Ekobazė. Ir mes žaidžiame ledo ritulį. Grįžtame į Kauno ledo areną. Šokėjos puikiai palinksino žiūrovus. Tikrai gražus įdomus pasirodymas. O čia matome pirmojo kėlinio statistiką. 12-14. Netgi dviem smūgis daugiau atliko Pankai. Tiesa, jie laimėjo dviem įmetimais mažiau. Ginšų įmetimai 12-10. Čia jau kauniečių naudai. Ir porą baudos minučių sudirbo svečiai. Šeimininkai nei vieno. Na, nekant apsrašiai, tai yra apylygė statistika ir tai matėsi plika akimi, kad nedominuoja aikštėje nei viena, nei kita komanda, bet svarbiausias dalykas yra rezultatas Damiras Šafėjimas ir Paulius Grybauskas. Trečioje ir šeštoje maršo minutėmis sugebėjo nugintuoti Pankų komandos vartų sargą Simą Baltrūną ir dabar 2-0 pirmauja aikštėje šeimininkai ir trečiai kėlinį. Jie pradės turėdami vienu žaidėjų daugiau. Dar minutą 16 sekundžių žais su mažumoje. Vilniečiai, nes sąlyga, jeigu nebus anksčiau pelnytas įvartį, suprantama, nes Aleksejus Kuveka paskutinėje pirmoje kėlinio minutę už neleistiną veiksmą buvo pasiūstas ant nubaustųjų suolelio ir dabar būtent jis ten ir pradės antrąjį kėlinį. O komandų žaidėjai jau pasiruošė aikštės viduryje ir laukia arbitro ginčo įmetimo. Įdomus, permainingas buvo pirmasis kėlinys. Manas Rašytis ir Rukovas kovojo dėl ginčio metimo ir laimė Vilniečiai tą ginčio metimą ir tokiu būdu
lieka jau tik apie gerą minutę. Jis rytuliai Kauno City komanda, taigi apie minutę laiko lieka dar kiekybinės persvaros realizavimui. Pirmas iki, būtent dabar daugumoje žaidžia, na, suprantama, kėlinio pabaigoje taip pat, kai buvo pašalinimas, bet tai buvo pirmasis pašalinimas šio vakaro mače. Sudėsto Kauno City komanda varžovo zonoje. Kol kas smūgių nėra, vien perdaimai. Čia geras perdaimas, arčiau vartų numas titulys ir buvo karšta prie Baltrūno ginamų vartų, bet pavyko apginti savo tvirtuo vilniečiams ir iškart siunčiamas titulys toliau. O čia dar klysta savo zonoje Kauno City komanda ir tai labai neparanku. Yra šeimininkams, nes laikas bėga, o mažumoje esantys vilniečiai perimė rytulį ir jis su maniai kontroliuoja netgi šeimininkų zonoje. Per tą laiką baigėsi nuobaudos laikas Aleksejui Kovekai ir Baltarusis jau atlikęs nuobaudą gali padėti savo komandos draugams, o rezultatas nesikeičia. 2-0 priekyje Kauno City ekipa, žaidus beveik porą minučių antrąją rungtynių kelnyje. Žaidimas aukštai pakelta lazda. Tai darė Paulius Grybauskas ir bus ginčo rytulys vidurio zonoje. Denisas Kuzminovas laimė ginčo metimą vilniečiams ir Markovskis už vartų. Patyręs gynėjas, labai stiprus smūgį turintis ledo rytulininkas, tačiau čia nesugeba išmesti rytulio iš zonos Kauno City komanda ir priverstas skipti darbą. Po Kauno City žaidėjo smūgio, Simas Baltrūnas, tai čia epizodas. Tamira Šafėjevas. Ginčio metimą, tačiau viskas toli nuo vartų, o čia gali būti greita ataka. Iš puginėjo. Pavojingas smūgis, bet viskas baigė sėkmingai. Aikštelė šeimininkams ir dabar jau kūniečiai lėkia į priekį. Dešiniuoju kraštu vystus ataka, geras perdavimas. Na, pasikeitė šitais momentais, o čia arbitro švilpukas ir bus pašalinimas darsyk Pankų komandos gretose. Antrą kartą šiuo vakaro mače žais mažumoje. Kauno City ekipa. Buvo gera proga pasižymėti. Šį kartą Vladislavas Šiškovas buvo atsidūręs atlyje. Denisas Kuzminovas pasiruošęs užimti vietą ant nubaustųjų suolelių. Nelabai jis nori sutikti su arbitrų sprendimu, tačiau sprendimas priimtas ir porą minučių reiks dabar žaisti vėl mažumoje. 7bet Hockey Punks komandai. Antras iki šio vakaro mače. Kol kas kauniečiai rungtyniauja itin drausmingai ir baudos minučių išvengia. Zoltakovas. Labai techniškas greitas žaidėjas, smūgiuoja iš toli ir uždirba ginčo įmetimą prie Kauno City komandos vartų. Nenorėjo rizikuoti Artūras Pavliukovas, matydamas, kad vienas iš varžovų yra netoli jo, nusprendė geriau prispausti rytulį prie ledo ir tokiu būdu sudeginti kažkiek brangių sekundžių, bet nerizikuoti, kad sukurti varžovui gerą ir dėkingą progą. Labai lengvai greitai atsidūrė prie vilniečių vartų Kauno City komanda. Ten vartininko aikštelėje neleistinai užsibuvo vienas iš kauniečių ekipos narių.
Romanas Rašetnikovas ten ne visiškai pagal taisyklės kovojo prieš pat Simi Baltrūną, negalima būti vartininkų aikštelėje. Pavyksta išmės rytulį iš savo zonos, laimėjus ginčio įmetimą vilniečiams. Kiek daugiau nei minutę laiko. Dar Denisas Kuzminovas praleis ir nubaustųjų solelio, taigi laiko yra pakankamai daug. Dar pabandyti kiekybinę persvarą realizuoti, bet taip lysti negalima. Ir dabar jau Kaunas Vokieta Karabakovas, smūgis į vartus ir Artūras Pavlikovas žaidžia patikimai. Na čia mažumoje. Esantis ant ledo, Pankai surengė pavojingą išpulį ir patyrė Sedzeris Rebekovas. Smūgiavo, bet Pavlikovas rytulį sugavo. Smolinas buvo su rytuliu ir laikas nenumaldomai bėga. Jau tik 40 sekundžių kiekybinės persvaros realizavimo lieka Kaunas City ekipai. Šį kartą nelabai sėkmingai kiekybinę persvarą bando realizuoti kauniečiai ir netgi nepavyksta įsitvirtinti zonoje. Dar šiek Pankai meta rytulį toliau nuo savųjų vartų. Drevičius dar ten bando presinguoti su Benžimi. Du vilniečiai buvo varžovų zonoje, bet šiek laisvas kairysis kraštas, bandė juo verštis Lukas Eimantas. Įsidės to varžovų zonoje kauniečiai, smūgis į vartus. Nepavyksta pažymėti, jau stuksena lasda. Artūras Pavlikovas signalizuodamas, kad po akimirkos kitos pasirodys jau varžovo komandos žaidėjas. Vakarų Nikita Kuzminovas. Išsaugo rytulį Glebas Molinės, ties mėlynąją liniją, pilnos sirties žaidžia jau Pankai. Taigi nepavyko du sykius šiandien realizuoti kiekybinės persvaros, o čia kaip su maniai žaidžia Rudolfs Lapsa. Perima tiesiog rytulį varžovui pakėlęs lasdą. 5 minutės komandos sužaidė antrajame kėlinyje. Rezultatas ir toliau nesikeičia, kaip ir po pirmo kėlinio 2-0. Priekyje Kauna City. Nuošalės teisyklė pažeista buvo ir ginčio ritulys bus vidurio zonoje. Jėgelavičius Vytautas pasiruošė kovoti dėl ginčo įmetimo. Ir Edgaras Rybakovas taip pat. Pažanga kauniečių komandos žaidėjui. Vytautas Jėgelavičius. Sėsis ant nubaustųjų solelio, na, taip apmaudi tokia pražanga, vos laimėjus, ne, nelaimėjus, tiesiog vos įmetus ginčio įmetimą, iškart lasda. Gauna per kojas Sergas Rybakovas ir dabar pirmas iki šio vakaro susitikime kiekybinę persvarą turės jau vilniečiai, du sykius. Daugumoje žaidė kauniečiai, dabar kiekybinė persvara yra svečių pusėje ir galimybė ją paversti įvarčių. Na, bet labai patikimai gina savo tvirtovę Artūras Pavlikovas. Matėme pirmajame kelniai, jis atrėmė 12 smūgių. Būtent tiek jų atliko vilniečiai į vartų plotą. Antrajame jau taip pat keli smūgiai buvo, bet visus juos sugebėjo atremti Kauno City komandos vartininkas. Zoltakovas ir Jasinevičius ties mėlynąja linija. Jasinevičius vieną labai gražų įvartį įmušė į Liepajos vartus, iš toli, nes šovė labai gražiai, pat į vartų viršutinį kampą įskrėjo rytulys. O čia mažumoje esantis Kauno City ledo rytulininkai rengė išpolį. Bet Glebui Smolinui nepavyko ilgiau užsibūti varžovo zonoje, na, bet ir nesvarbu. Kauniečiams svarbu yra, kad jų varžovai
nesugebėtų tinkamai įsidėsti zonoje, kad išmesti tiesiog rytulių toliau nuo savųjų vartų. Jaunis Sinevičius vėl su rytuliu. Stringa šitą kamę, gana to rytulys prarastas, smūgis į vartus ir čia mažumoje Bekūniečiai surengė pavojingą išpuolį. Dabar jau Panko ataka. Labai pavojingas išpuolis. Edvinas Baraška buvo atsidūręs atakos smaigalyje, bet pergudrauti Artūrą Pavlikovą jam nepavyko. Kauniečiai dar sykį jau trečią kartą laimėjo ginčą įmetimą, metą rytulį toliau nuo savosios zonos. Čia pavojinga gali būti ataka iš pagynėjo smūgis. Nepavyksta pataikyti vartų plotą, bet nelabai sėkmingai klostosi žaidimas daugumoje. Pankams jie nemažai laiko praleidžia savo zonoje, nors aikštėje turi vienu ledo rytulininku daugiau. Galbūt dabar pavyks kažką rimtesnį sukurti Pankams. Artūras Pavlikovas eilinį kartą sužaidė patikimai. Du-nulis. Jau kuris laikas nesikeičia rezultatas. Pačioje mačio pradžioje buvo pelnyti tie du įvarčiai, kurie krito į Pankų vartus. Trečiąją minutę pasižymėjo Damiras Šafėjevas, o šeštąją minutę Paulius Grybauskas. Ir čia Kauno City muša dar vieną įvertį. Na tiesa, jau nebuvo mažumoje žaidimas, bet vis tiek, ką tik buvo pasirodo žaidėjas, tai greita žaibiška ataka. Na čia yra Kauno City komandos žaidimo stilius. Bėgti greitas atakas ir jau 3-0. Vai, greita ataka, graži ataka ir ore. Pataikytoje rytulį, čia jau Baltrūnas buvo bejėgis, kągi. 3-0. Tokių rezultatų. Priekyje aikštės šeimininkai. Na, mažai kas tikėjosi, kad neįpusėjus rungtynėms, Kauno City komanda jau pirmaus rezultatų 3-0. Apsiginė jie nuo varžovo atakų, tai yra žaisdami mažumoje, neleido nieko rimtesnio sukurti. Vilniečiams. Žiūrėsime, ar nepalūš Pankų komanda, ne? Labai greitas atsakas ir rezultatas tampa 3-1. Praėjo vos 14 sekundžių po to įvarčio, kurį pelnė Damiras Šafėjevas ir dabar jau Vilniečiai. Atsako taip pat pirmoji įvarčiai šiame mače, šio vakaro mače, čia Mauras Baltruponis, viską padaro gerai, tikslus perdavimas Edgarui Rybakovui ir Vilnietis muša įvartį į Artūrą Pavlikovo vartus, nusimylęs Kauniečių vartų sargas, taip jis ilgai, jis buvo sausas šiame mače, ilgai nepraleido įvarčio, bet tai nutiko vis dėlto dar neįpusėjus šiam susitikimui. 3-1, po vieną įvartį pelnė abi ekipos antrajame kelnyje, o bendras rezultatas vis tiek išlieka, plus du įvarčiai Kauno City komandos naudai. Taigi jau antrajame kilne taip pat pavyko pasižymėti du sykius. Vienas iki įvartis krito į Vilniečių, kitas iki Kauniečių vartus, 3-1. Toks rezultatas. Pirmajame mače, kuris vyko rugsėjo pabaigoje Vilniuje, buvo įmušti iš viso 7 įvarčiai. Ten tą susitikimą rezultatų 5-2
laimėjo namuose žaidė Pankai. Šį kartą namuose žaidžiantis Kauno City ledo ritulininkai, kol kas yra arčiau tikslo, arčiau pergalės, nors to laiko dar ganėtinai daug. Na, prisiminus dar tą pirmąjį mačą, ten 3-1 rezultatas buvo po dviejų kelnių. Na, tai stiko po pirmojo kelnio, kadangi antrasis baigėsi be įvarčių tame mače, o pirmasis buvo geresnis vilniečiams ir jie laimėjo 3-1. Taigi po dviejų kelnių 3-1 pirmavo Pankai. Dabargi greitai pusėjęs antrasis kelnys ir 3-1 pirmauja namuose žaidžiantis Kauno City ledo ritulininkai. O kauniečiai prasileidžia dar vieną įvartį, nerimsta. Hockey Punks, kągi galima pagirti vilniečius už tai, kad jie nepalūžo, kai įsilikimėjo 0-3. Ir čia viskas labai sėkmingai sprendžiasi Punkams. Na tikrai, labai gražus įvartis. Aleksejus Koveka. Šio įvarčio autorius. Tiesiog laikų ir vietoje atsidūręs Baltarusis, smūgiavo labai stipriai, na ir iš tiesų įspūdingas smūgis, gražus smūgis. Valikovas neišgelbėjo savo tvirtovės ir iš turėto trijų įverčių pranašumo Kauno City ledo ritulininkai dabar jau turi vos vieno įverčio trapę persvarą, 3-2. O žaisti dar 11 minučių šiame kelnyje ir visas trečiasis rungtynių kelinys. Intriga išlieka. Šiame mače kalbant apie jo laimėtoją. Antrasis kelnys vyksta rezultatyviau. Dar nepasėjo jis, o būtent šiame kelnyje jau buvo pelnyti 3 įvarčiai. 2 krito į kauniečių vartus, 1 į vilniečių. Po pirmo kelnio 2-0 pirmavo aikštelės šeimininkai. Na, dabar jau turbūt psichologinis pranašumas yra Pankų pusėje. Jie atsitysė po to, kai įsilikinėjo 0-3, du įvarčiai be atsako. Ir noras dar, suprantama, mušti, dar sėk pasižymėti ir pabandyti išlyginti rezultatą. Dabar prie borto, ten Žaltakovas ir šalia jo Baltruponis, Žaltakovas. Žaltakovo reidas, smūgis į vartus. Viešius, Dekraštas, Žaltakovas, Viešius. Tikrus smūgis ir pakeltai viršų arbitro ranka. Bus dar vienas pašalinimas. Paulius Grybauskas. Antro įvarčio. Šiame mače autorius, dabar sudinamas ant nubaustųjų solelio. Ir Pankai vėl žais daugumoje. Vilnėje ginčioje metimą, dabar vilniečiai iš kartai skirti varžovų doną. Žonoje Rokas Basevičius šauna iš toli. Vytulys nepleidžia zonas. Ilgokai su rytuliu, dabar varžovų zonoje yra svečiai. Labai neblogai atrodė žaidimas daugumoje Baltijos lygos turnyre ir ten žaidžiant su žymiai stipresniais varžovais. Vilniečiai visiškai neblogai žaidinėdavo daugumą, taip, galbūt ir mažai buvo pelnyta įvarčių daugumoje, bet tikrai buvo kokybiškas geras žaidimas. Edvinas Baroška smūgiavo šį kartą į Poliko vartus. Na, buvo šie žaidėjai, buvę Vilniaus geležinio vilko ledo ritulio mokyklos auklėtiniai, rungtyniavo ilgus metus ir nacionalinė vaikų ledo ritulio lygoje. Dabar gina skirtingų komandų garbę. Dar siklaimė ginčio metimą
Vilniečiai Jasinevičius uždaro laikų zoną. Jasinevičius čia kol kas svarbu, kad neleidžia jam smūgiuoti. Atrodė, kad pavyks išmesti rytulį kauniečiams į savosios zonos, nieko panašaus. Sėkmingai sužaidė pankai ir toliau jie su rytuliu. Rybakovas suartėja su vartininku, smūgis į vartus. Ten ir Baltrukonis kovoja. Ir Lepsėjus Kubeka. Bet padeda gynėjai savo vartininkui, Pavlikovui ir kolektyvinių pastangų dėka pavyksta apginti savosius vartus. Bet karšta buvo prie Kauno City komandos vartų. Vis dar mažumoje žaidžia Kauno City ekipa. Bet jau tas laikas artėja prie pabaigos ir po to bus lengviau, kai pasirodys penktasis žaidėjas. Jasinevičius. Kita krašta, vėl Jasinevičius. Gali smūgiuoti, ne, Rybakovo. Jasinevičiaus šūvis. Na, užtaisė savo patranką, jaunis Jasinevičius, bet kartą nebuvo. Jis labai tikslus. Rybakovas. Jasinevičius. Perdavimas neblogas, čia smūgis į vartus, na gražiai, čia ir apgavo šiek tiek kauniečius, vilniečiai imitavo smūgį, po to atliko perdavimą ir buvo galimybė išlyginti rezultatą. Protokovas labai lengvai įsiveržė į zoną, baigėsi nuo baudos laikas, jo pilnos atėjęs, žaidžia Kauno City, čia nepasisekusi kauniečių ataka. Tiesiog lygioje vietoje prarastas rutulys. Ir dabar reikia jau galvoti, kaip sustabdyti įsibėgėjusius pankus. Čia perimtas rutulys, vienas prieš vieną, puikus šansas. Ir tuo šansu nepasinaudoja Kirilas Danilenka. Turėjo puikią progą pelnyti ketvirtą įvertį. Vienu į vienas iššoko, jis akistata su Simu Baltrūnu, bet pastarasis žaidėjas pank komandos vartininkas uždėtame epizode pagirtinai. Išsaugojo tą vieno įvarčio depisį. Leido kauniečiams vėl atsakyti dviejų įvarčių persvaros. Kiek daugiau nei 6,5 minutės lieka iki antrosios rungtynių pertraukos. Kauno City minimalia persvara 3-2, kol kas pirmauja prieš Vilniaus 7bet Hockey Punks komandą. Vilniečių taka ir teks simesti ginčio rytulį prie Arturo Pavlikovo ginamų vartų. Puikiai čia buvo taka, gerai išžaistas rytulys, tik ne visiškai tikslus. Paskutinysis baigiamasis smūgis. Kuotas rytulys, Jasinevičius. Galinga šūvis šiek tiek virš skersinio. Praskrėja rytulys, nepataikyta į vartų plotą ir Kauno City šauna į priekį, bet čia Žaltakovas. Ir dar sėk bus pašalinimas. Na, pirmajame kėlinėje jau paskutinėje mačio, taip pirmo kėlinė, nu, tai buvo pašalinimas, o dabar antrajame kėlinėje ganėtinai daug tų pašalinimų, nebespėja tai vieni, tai kiti žaidėjai. Ir Kauno City žais daugumoje. O ilgesnės pertraukos šansas yra žaisti daugumoje. Kauno City komanda ir pakanka kelių sekundžių, kad realizuoti tą kiekybinę persvarą. Taip, taip, verčia tą kiekybinę persvarą įvarčių. Kauno City komandos žaidėjas Damiras Šafėjevas. Puikus snaiperis yra. Čia jis ledo rytulininkas. Ir jau jo hetrikas šiame mače.
Jis 3 įvarčius pelnė ir vieną Paulius Grybauskas. Taigi, penėtinai įsiskiria šiandien Danilas Šapėvas savo puikių žaidimų polime. Vėl 2 įvarčiai skiria komandas, nu šiandien dėl nepopuliariausias skirtumas yra būtent 2 įvarčių persvara, kai pirmauja Kaunas City ekipa. Na, pirmavo jie ir 3 įvarčiais, bet tai buvo trumpas laikas, po to pirmavo 1 įvarčiu, Kovėko smūgis virš vartų. Kiek daugiau nei 5 minutės lieka žaisti komandoms antrajame kelnyje. Dar antrasis kelnys gausus įvarčiais. 4 įvarčius pelnė komandos antrajame kelnyje ir antro kelnio rezultatas yra lygus 2-2, nes po pirmo kelnio Kaunas City pirmavo rezultatų 2-0. Nepavyko statyti vėl tą 2 įvarčių persvarą aikštelės šeimininkams ir jie šiandien pilni ryšto atsirevanšuoti savo varžovams už tą pralaimėjimą pirmajame susitikime, pirmajame tarpusio mače, kuris buvo žaidžiamas rugsėjo 30 dieną sostinėje. Permetimą fiksuoja mačo arbitrai. Iš Šarūno Kuliešiaus pašalinimas brangiai kainavo Pankams. Buvo 14 sekundžių prireikė kiminės persvaros realizavimui. Ir po Vladislavo Šiškovo perdavimo tikrai gražių, stiprių, tolimų smūgių pasižymėjo Domiras Šapėjevas. Išėjau karšto prie Pavliukovo vartų. Vartininkas buvo priverstas palikti savo tvirtovę, po to vėl sugrįžo laiku. Danilenka kairiuoju kraštu. Perdavimas arčiau vartų, bet ten nepavyksta. Tiksliau bandymas atlikti perdavimą. Kauniečiai dešiniuoju kraštu rengia savo išpuolį, greitai atsiduria į varžovų zonoje. Leimu Danilėm pasiunčiamas rutulys, šis su rituliu. Ir dar vienas pašalinimas, na, visiškai skirtingus kėlinius matome, pirmą ir antrąjį. Labai daug pašalinimų sudirba abiejų komandų žaidėjai, bet vis dėlto dviem pašalinimais daugiau šiandien čia turi vilniečiai, jiems tai yra jau ketvirtasis pašalinimas, o 2 pašalinimus susidirbo ir Kaunas City ekipa. Žiūrėsime, kaip seksis daugumoje ir žaisti šeimininkams. Praėjusiu daugumą susiklosti labai sėkmingai Kaunas City komandai, kaip minėjau, pakako bus 14 sekundžių, kad būtų kiek persvara realizuota. O čia kokia klaida prie vartų, Baltrukonis, iš pažiūrų Bekovas, po to Baltrukonis turėjo progą ir čia, sakyčiau, kažkiek prarado koncentraciją. Nėra pašalinimo, nepatenkinti žiūrovai, jų nuomonė buvo ten sužaista kiek neleistinai prieš Domirą Šafėvą, bet dabar jau įsitvirtina varžovų zonoje Kauno City ekipa. Neilgam, nesėkmingai rituliais išmestas iš zonos. Pasikeitė žaidėjai kauniečių gretose, naujas penketas, kuris bandys realizuoti kiekybinę persvarą. Mažiau nei 3 minutės iki antro kėlinio pabaigos. Ganėtinai lengvai įsitvirtina svečių zonoje šeimininkai. Ir bando realizuoti dar šį kiekybinę persvarą. Denisas Kuzminovas yra nubaustas 2 minučių nuobaudą ir sėdi dabar ant nubaustųjų solelio. O šeimininkai rengia išpuolį žaisdami daugumoje.
greitesnis. Buvo Kvampo komandos žaidėjas, išmestas toli iš zonos, tiesa nelabai toli. Ir vėl greitai atsidūrė prie Simo Baltrūno gydamų vartų, Kauno City ledo ritulininkai. Neblogai kombinuoja jie, įsidėsti plačiai, šūvis iš toli. Ir dar vienas įvartis. Kiekybinė persvara šiandien yra tikrai tas faktorius, kuris gali nulemti ir mačo laimėtoją. Ir vėl trimis įvarčiais prieki Kauno City ekipa, ten stoja matomumą Baltrūnui, bet koks skirtumas, viskas buvo pagal taisyklės. Tai aiškiai rodo mačo arbitrai. Taigi antras iki, dabar iš eilės realizuojama kiekybinis pranašumas. Ir Kauno City komanda vėl pirmauja didžiausia persvara, kokia buvo anksčiau, kai pirmavo 3-0. Dabar pirmauja jie 5-2. Ir dabar jau tikrai aišku, kad po dviejų kilnių polsio komandos išėjus pirmaujant Kauno City ekipai, na, neaišku, kokių skirtumų. Stabdymų labai daug ir dabar Edvinas Baroška atsiduria ant ledo. Pakeltai virš arbitro ranka, bus pašalinimas kauniečių gretose. Na, praktiškai kiek nepabaigosiu, dar vieną sekundę turėtų žaisti sąlygą vėl, jeigu nerealizuos kybinės persvaros daugumoje vilniečiai. Na, šiek tiek pašlyjo disciplina, kai galima sakyti, pirmajame kelnyje buvo tiesiog pavyzdinga, o antrajame kelnyje pasipylė tų pašalinimų. Tris kartus šiandien buvo pašalinti vilniečiai ir tiksliau, tris kartus buvo pašalinti kauniečiai ir jau penkis vilniečiai. O penktą įvartį pelnė Pavelas Provilo. Čia buvo labai pavojinga ataka. Ir vėl pakeltai virš arbitro ranka, dvigubas kiekybinis pranašumas. Na kągi, dabar labai sunkios minutės. Laukia Kauno City komandos ir labai gera proga. Minutė 37 sekundės žaisti dar pirmajame kelnyje, antrajame kelnyje ir tą likusį iki antrosios pertraukos laiką. Pankai žais penkiese prieš tris varžovus. Žaltakovas, jo perdavimas. Jasinevičius laukia perdavimo, dabar susikeičia su Žaltakovo pusėmis. Na, čia bus veikiausiai žaidžiamas įdulys Jasinevičiui, kad patogia ranka, štai dabar, ir Jasinevičių šuvis. Prasidėjo jau paskutinioji, antrojo kėlinio minutė. Pankams labai gera proga, jie penkiese prieš tris Kaunas į ledo ritulininkus aikštėje. Žaltakovas, Žaltakovas. Labai susispaudė, kauniečiai, suprantama, jiems nėra ko plėstis, nes jie turi dviem žaidėjais ant ledo mažiau. Žaltakovas palaukė komandos draugų. Vasevičius išlaikytas į tulį zonoje. Jau tik 16 sekundžių lieka iki šio kėlinio pabaigos. Patikimai žaidžia Baltrūnas, atsiprašau, Bablikovas. Ir vis dėlto įvartis, nu taip, sunku apsiginti. Trise prieš penkis ir prieš pat antrąją pertrauką. Rezultatą šiek tiek švelnina Pankai. Nepavyko užfiksuoti rytulio.
vartininkui ir Aivaras Bendžius pasiunčia Rytulį į aikštės šeimininkų vartus, ten dar mačio arbitrai tarėsi. Bet lyg ir viskas buvo pagal taisyklės. Taip, rezultatas 5-3 ir lieka žaisti jau tik 7 sekundės. Na, bet dar ir trečio kėlinio pradžioje žais daugumoje Pankai. 23 sekundės jie žais daugumoje, nes Žygimantas Giržius buvo iš aikštės išvarytas, kai buvo sužaista 38 minutės ir 23 sekundės. Dabar jau keturiesi, suprantama, kauniečiai. Nesultatyvios rungtynės ir kol kas niekas nežino, kas šį mačą laimės. Baigėsi du kelniai ir po jų dviejų įvarčių persvara, 5-3, Kauno City pirmauja prieš Vilniaus Hockey Punks, antroji rungtynių pertrauka. Na, paskubėjau su pertrauka, ar ne? Dar porą sekundžių lieka, taip, atrodė, kad jau laikas tiksėjo, bet vis dėlto porą sekundžių dar lieka komandoms. Ginčio įmetimas, na, čia nebent laimėjus iš karto smūgiuosi. Laimėjus ginčio įmetimą? Ne, ginčio laimė dabar žalią apranga vilkinti žaidėjai ir dabar jau iš tiesų pertrauka 5-3, taigi niekas nesikeičia, dviem įvarčiai Kauno City kaip ir po pirmojo kėlinio. Live, fight, win. Oshi. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Surinkame, sutvarkome, perdirbame, konsultuojame. Visos atliekų tvarkymo paslaugos visoje Lietuvoje. Ekobazė. Ir mes žaidžiame ledo ritulį. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Oshi. Live, fight, win. Oshi. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus.
surenkame, sutvarkome, perdirbame, konsultuojame. Visos atliekų tvarkymo paslaugos visoje Lietuvoje. Ekobazė. Ir mes žaidžiame ledo ritulį. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Oshi. Live. Fight. Win. Oshi. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Surenkame, sutvarkome, perdirbame, konsultuojame. Visos atliekų tvarkymo paslaugos visoje Lietuvoje. Ekobazė. Ir mes žaidžiame ledo ritulį. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Oshi. Live. Fight. Win. Oshi. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Surenkame, sutvarkome, perdirbame, konsultuojame. Visos atliekų tvarkymo paslaugos visoje Lietuvoje. Ekobazė. Ir mes žaidžiame ledo ritulį. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Oshi.
Live. Fight. Win. Oshi. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Surinkame, sutvarkome, perdirbame, konsultuojame. Visos atliekų tvarkymo paslaugos visoje Lietuvoje. Ekobazė. Ir mes žaidžiame ledo ritulį. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Thank you.
Grįžtame į Kauno ledo areną, kur greitai startuos trečiasis rungtynių kėlinys. 5-3 tokiu rezultatu pirmauja aikštės šeimininkai. Jie atliko trimis smūgiais mažiau, 26-29 smūgiai vartų plotą. Po 8 baudos minutę susidirbo abi komandos ir aikštės šeimininkai laimėjo 27 ginčo įmetimus, jų varžovai 24. Ir vėlgi visiškai apylygė statistika, bet kol kas parankesnė situacija yra Kaunas City komandai, nes ji turi 2 įvarčių persvarą. Ir dabar dar mažumoje pradės trečią kėlinį. Aikštės šeimininkai, tiesa, vos 23 sekundės žais jie mažumoje, kadangi po to baigsis nuobaudos laikas Žygimantui Girdžiui. Na, kalbant apie antrąjį kėlinį, jis buvo labai rezultatyvus. Per antrąjį kėlinį komandos kartu sudėjus įmušė net 6 įvarčius, nes po pirmo kėlinio 2-0 pirmavo Kauno City komanda. Ir antrasis kėlinys baigėsi 3-3 tokiu taikiu rezultatu. Labai rezultatyvios rungtynės ir jau jos pranoko įvarčiais pirmąjį šių 2 komandų mačą, kuris vyko Vilniuje, Pramogų arenoje, Banko aikštėje. Damiras Šafejevas šiandien aikštės šeimininkams pelnė net 3 įvarčius. Ir jis yra vienas tas iš tų žaidėjų, kuris veda Kauno City komandą į pergalę šiame mače, nors kartos pergalės teks palaukti. Baigėsi nuobaudos laikas, jau pilnos sudėties žaidžia Kauno City komanda, čia kauniečių greitas išpuolis. Kirilas Danilenka pradeda ataką. O dabar jau svečiai su rituliu ir nutaranuojamas, tiesiog nustumės Kauno City komandos vartų sargas. Na, po to krito jis ir jau nukritęs iš inercijos, tiesiog šiuožė link vartų ir vartai buvo nustumti. Ginčo įmetimas prie kauniečių vartų. Sėkmingai žaidžia Artūras Pavlikovas. Ir dar siek teks pakartuoti tą pačią procedūrą. Tai yra įmesti ritulį prie Kauno City komandos vartų. Laimėjo ginčo įmetimą svečiai. Pikčius nesugeba išlaikyti ritulio zonoje. Reikia grįžti atgal. Ten jau aktyviai žaidžia ir kauniečiai. Povodas Agelavičius bandė prisinguoti varžovus. Labai greitai matome veiksmas kelias ir prie vienos ir prie kitos ekipos vartų. Na, čia bando jau kietokai kovoti ir kauniečiai. Ir vilniečiai, šios toks apsistumdymas, na, nepatenkintas liko ten. Banko komandos žaidėjas ir
Pastumdė jis varžovą. Ir dabar arbitų verdiktas. Benas Šekšys tarėsi su Laurynu Steponkevičiumi. Būtent jie yra vyriausi šio mačo arbitrai, o linijos teisėjais dirba Simas Bakus ir Ervinas Basevičius. Ir dabar Gelavičius ir Basevičius. Kapitonai taip pat yra šalia. Žinosime arbitrų verdiktą. Na, kad ir kaip ten bebūtų vis tiek, nevalia žaidėjui pakilus nuo ledo apstumdyti varžovą. Viskas prasidėjo nuo to, kad ten buvo jėgos veiksmas pritaiktas prieš Edviną Barošką, o po to jis pakilęs nuo ledo stumdė varžovą, na ir įsiplės kitoks apsistumdymas tarp abiejų ekipų žaidėjų, bet toliau arbitrai na, panašu, kad nebus jokių pašalinimų ir na, sunku pasakyti. Pažiūrėsime, vartelį pradaryti. Na taip, čia suprantamas dalykas, kad Varoška neturėjo jokios teisės pakilęs pas priimti sprendimo ir apstumdyti varžovą, tiesiog buvo akivaizdžiai nepatenkintas jis, kad neskyrė nuobaudos arbitrai ir po to jau pats bandė aiškinti santykius apstumdamas varžovus. Dabar čia jau kauniečių vyriausiojo trenerio Sergejaus Dudino pokalbį su Laurynu Steponkevičiumi. Ir kauniečių komandos žaidėjas taip pat yra varomas iš aikštės, taigi jėgų balansas išlieka praškiai toks pat. Formatu 4 prieš 4 dabar rungtyniaus abiejų komandų ledo ritulininkai. Iškart bandymas smūgiuoti iš toli. Edvinas Varaška ir Glebas Molinas. Būtent šie žaidėjai yra varomi iš aikštės. Po 2 minutės uždirba nuobaudos tiek Pankų, tiek Kauno City komandos žaidėjai. Ir viskas išlieka be jokio pranašumo kiekybinio. Kauniečių taka, pavojinga taka. Formatu 4 prieš 4 dabar rungtyniauja abiejų ekipų ledo ritulininkai, čia greitas išpuolis ir nepataikyta į vartus, nebloga padėtis buvo Pankams šios atakos metu. Porą minučių uždė komandos trečiajame rungtynių kėlinyje. 5-3, kol kas toks rezultatas, šia klaida, atliekant perdavimą. Kuliešius ir greitesnis už jį ir jaunesnis, prantama, yra Pavelas Pravilo. Bet nepaisant to, Pankai rengia savo išpuolį. Anvėjas Jakubinas gerai pasidarbavo, bet ilgiau užsibūti su rytuliu nepavyko kauniečių zonoje. Dabar šeimininkai bandys rėksti ataką. Tiesa, rytulis vėl prarastas ir taip keičiasi po netiklių perdavimų rytulio kontrolė, tai kauniečiai, tai vilniečiai. Mes
nusprendžia neskubėti Rešetnikovas. Dabar jau kairiuoju kraštu vystosi kauniečio taka. Rešetnikovas. Ir čia paskutinė akimirka, tiesiog nuo lazdos yra numušamas ritulys. Būna City komandų žaidėjai, vilniečiai. Irgi greitai, per kelias sekundės atsiduria varžovų zonoje. Kas trečiajame kelnyje įvarčių nepavyko pasiekti nei vieniems, nei kitiems. Bendžius, jo smūgis, puikiai proga patyrusiam Aivarui Bendžiui. Buvo sušvelninti atsilikimą iki minimumo, bet jie vilnietis nepasinaudojo, jau pilnų sudėčių žaidžia be jų komandų žaidėjai. Macevičius, uždaryta zona. Ir Kauno City komanda pradeda ataką nuo savųjų vartų. Neblogas perdavimas į priekį, ten prilaikomas, turbūt yra, bet pagal taisyklės. Remigijus Guoga. Jagelavičius. Vėl nėra kaip smūgiuoti į vartus. Guoga kovoja dėl ritulio su Bacevičiumi. Pikčius. Panko ataka. Vesvytės Kudrevičius pradeda ataką. Ir čia jau Bendžio zonoje. Išlaiko rytulį, kauniečių zonoje vilniečiai, neilgam, rytulys prarastas ir dabar jau seka aikštės šeimininkų taka, taigi dinamiškas greitas rytulys, nepaisant žaidimas, nepaisant to, kad jau trečiasis rungtynių kelinys, jame sužaista beveik 5 minutės. Trečiajame kelinyje pasiekti nepavyko. 5-3 rezultatas buvo ir po 2 kelinių. Paulius Grybauskas ten pristabdė sėkmingai varžovo ataką. Iškovas. Šių vartų. Baltrūna žaidžia patikimai. Eimontas. Numesas rytulys ir šių vartų vėl. Ir kova prie vartų. Viena po kitos. Dabar seka atakos. Tai į vienos, tai kitos ekipos vartus. Markovskis, nuo borto, šių vartų. Ten Kuzminovas susiemęs padėtį, kovoja dėl pozicijos prieš pat vartus. Iš kampo smūgis. Apsiginę kauniečiai dabar gali surengti greitą išpuolį. Ne visi spėja vilniečiai grįžti prie savųjų vartų. Čia neapdorotas ritulys, Grybauskas Paulius. Ne visiškai tiksliai sustabdė ritulį ir dabar jau reikia grįžti prie savųjų vartų Kauno City komandai. Neleidžia smūgiuoti ir Bakovui, bet išlaikomas Jasinevičius. Ir spaudžia rytulį prie ledo. Artūras Pavlikovas, ginčo įmetimas. Prie Kauno City komandos vartų. Čia puikiai proga. Buvo Aivarui Bendžiui, bet patyręs Pankų komandos puolėjas nesugebėjo ten. Ta proga pasinaudoti ir pelnyti ketvirtą įvartį Pankų ekipai. Kokios rungtynės suprantama puošia Lietuvos čempionatą. Vis dėl to tikrai gerai sukomplektuotos ir pakankamai daug apylygių žaidėjų turinčius ekipos šiandien demonstruoja rezultatyvų ir akiai patrauklų žaidimą. Jau 8 įvarčius išvydo žiūrovai. Ginčo įmetimas bus vidurio zonoje. Lygu žaisti 13,5 minutės iki trečio kėlinio pabaigos. Metos ginčio metimas. Kuliešius nuo borto perdavimas, nevisiškai tikslus, ten perima rytulį City komandą. Na dabar jau kiek dėmesingiau žaidžia abi ekipos ir tokių šalinimų nėra, iš vis praškai nėra. Na, išskyrus tą abipusį, bet čia jau persvaros niekas neturėjo. Antruoju bandymu Baltrūnas vis dėlto prispausė rytulį prie ledo. Ir arbitrai jį įmes jau prie 7 Bet Hockey Punks komandos vartų.
Disciplina dabar labai reikalinga, nes šiandien labai gerai komanda žaidžia daugumoje ir įmušė ne vieną įvartį tuomet, kai buvo ekipinė persvara, čia labai pavojingas momentas. Jagelavičius su toliau, kaunasi dėl rytulio, varžovų zonoje. Girdžius su ties mėlynąja linija. Vienas iš žaidėjų yra parkritęs ir reikia stabdyti rungtynes, tai ir daro mačo arbitrai. Kaunasyti komandos narys, sudūręs ant ledo. Ir čia kviečia Remigijus Guoga medikus, kad reikia suteikti pagalbą. Kauniečių komandos žaidėjai. Nemalonus epizodas. Pradeda Glebas Molinas, gydytojai ant ledo pasivertėti prie gulinčio ledo rytulninko. Tai buvo žaidybinis epizodas, be jokios abejonės, bet suprantama, kad nėra malonu atsidurti ant ledo tokioje situacijoje. Tas Jagelavičius, šita žaidėjas, kuris sugeba atsikelti ir padedamas mediko, jis žingsniuoja link Kauno City komandos atsarginių žaidėjų solelio. Bėga kraujas iš nosies, taigi vyriškas žaidimas, ledo ritulys, tų kitų kontaktinių momentų būna ganėtinai dažnai. Na, šį kartą nelabai pavyko jam, bet tikėkime, kad viskas bus gerai ir galės. Šis ledo ritulininkas toliau tęsti rungtynes. Mėduko pagalba bus tik Vytautui Jagelavičiui. Visuomet dabar per ledo ritulio rungtynes būdi pažai ir esant reikalų suteikia pagalbą. Vienas iš šis, vienas iš arbitrų dar diskutuoja su Kauno City komandos vienu iš žaidėjų. Daugiau nei 7 minutės. Trečiajame rungtynių kelnyje. Rezultatas kaip ir po dviejų kelnių, niekas nesikeičia, 5-3. Priekyje Kauno City ekipa. Na, praškai visą laiką, šiandien pirmauja nuo pat mašo pradžios. Kauniečiai ir būtų labai apmaudu jiems išleisti pergalę iš savo rankų. Šiandien jie pergalės nusipelno, bet suprantama dar labai anksti išnekėti apie ją. Du įvaršiai nėra tas pranašumas, kuris liko žaisti dar beveik 13 minučių, garantuotų pergalę šiame sutikime. Na, ir čia proga naudojasi Kauno City komandos treneris Sergejus Dudinas, patarė savo žaidėjams, kaipgi reikia žaisti. Jau minėjau, kad Kauno City vienintelį pralaimėjimą patyrė būtent žaisdamas su Pankais jų aikštėje. Negalima dabar tęsti rungtynes. Ginčo įmetimas prie Simo Baltrūno ginamų vartų. Vis dėlto buvo pašalinimas. Rokas Basevičius yra šalinimas. Yes. Ir iškart įsidėsto varžovų zonoje šeimininkai. Smūgis, na, aštrokas buvo kampas, bet pavyksta uždaryti zoną ar neišleisti rytulio iš zonos kauniečiams, taigi tęsiasi šeimininko ataka. Jamal Aškevičius, labai aukšto lygio gynėjas, pernai buvo pripažintas geriausių reguliaraus sezono gynėjų.
pavyko išmesti rytulį, ne tik išmesti, bet ir perkelti veiksmą į šeimininkų zoną, Aivarui Bendžiui, tiesa neilgam. Rudolf Lapša, jis dabar su rytuliu ir smogiamasis penkitas ant ledo, kuris bandys realizuoti kiekybinę persvarą. Kovas, Lapša, verčių vartų, siunčiamas rytulys ir vėl nepavyko užsibūti ilgiau varžovų zonoje. Su maniai gynasi pankai ir neleidžia kol kas pelnyti įvarčio, šešto įvarčio į jų vartus šeimininkams. Duoga, priimtas įtulys tiksliai, prieš pat mėlynąją liniją, vėl varžovo zonoje sudėsto kauniečiai Lapša, atgal. Smūgis iš toli. Smolinas iš naujo pradeda kauniečio ataką. Laikas bėga, bet kol kas taip ilgiau ir nebusibūna. Kauniečiai prie varžovo vartų, Šapėjavas. Duoga, taip pat su maniai prieš jį žaidžia Pankų komandos narys. Niekur neskuba. Vilniečiai patyręs Kuliešius, jo perdavimas, smūgis į vartus. Dar sikaidė arbitras Šilpukas, ir čia panašu, kad šeši žaidėjai vienu metu buvo ant ledo ir neteisingai keitėsi Kauno City komandos ledo ritulininkai ir dėl to dabar teks vienam iš jų priverstinai pasilsėti Damirui Šafirevui. Trijų įvarčių autoriui teks pabūti dabar ant nubaustųjų stalelio, na, o Rokas Basevičius gavo dvigubą nuobaudą 2+2, kadangi žaidėjui pasirodė kraujas po tos pražangos, taigi realiai 4 minutės, bet dabar vėlgi bus formatas 4-4, kadangi Damirui Šafirevui taip pat yra skiriama nuobauda, 2 minučių nuobauda ir dabar komandos žais kurį laiką lygių sudėčių. Lygiai pusė laiko lieka trečiajame kelnyje, tai yra 10 minučių. Danilenka kūnų su maniai tveria rytulį. Kevičiaus smūgis netikslus. Kauniečiai atakuoja pavojingai, bet nepavyksta pasižymėti. Panašu, kad Remigijui Guogai bus fiksuojama pražanga už neleisną veiksmą. Taip, Remigijus Guoga labai nesiginčia šis įk, jis čiuožia link nubaustųjų žaidėjų solelio ir dabar ten sėdi kartu su Damiru Žafėjevu. Labai daug šiandien pašalinimo. Didelis noras, suprantama, kautis. Ir dabar 4 pankai prieš 3 Kauno City ledo ritulininkus. Irgi pakankamai dėkinga situacija. Pabandyti pelnyti įvartį ir sušvelninti atsilikimą iki vieno įvarčio. Misinevičius į kitą kraštą, ten ir dabar su rituliu jau buvo Elijas Altakovas, bet kauniečiai išmeta į savo zonos. Keturiese prieš 3, dabar toks formatas. Jasinevičius lengvai įsidėrė zonoje. Altakovas. Jasinevičius.
Dar vienas kitam. Dabar atlieka praškai perdavimus. Žaidėjai bandė ištampyti varžovų gynybą, bet uniečiai arčiau vartų. Dabar jau pasirodė ir penktasis žaidėjas Mohypanks komandos gretose. Taigi dabar jau formatas 5-3. Vieną kartą žaidžiant tokiu formatu pavyko pelnyti įvertį pačioje antro kėlinio pabaigoje. Bet ten buvo ganėtinai ilgai žaidžiama daugiau nei pusantros minutės. Darotas minutės 37 sekundės. Turėjo teisę žaisti dar antro kėlinio pabaigoje 5 prieš 3 varžovus. Dabar jau 4 ant ledo yra Kauno City ledo ritulininkai, taigi labai trumpai žaidė 5 prieš 3 varžovus vilniečiai ir čia kauniečiams nepavyko apdoroti ritulio, galėjo gautis pavojinga ataka ir 2 prieš 1 gynėją galėjo sudurti puolime šeimininko kipo žaidėjai. Neblogai ten prisiguoja Kirilas Danilenka varžovus ir mažumoje žaidžiantis kauniečiai kurį laiką sugebėjo nukelti veiksmą toliau nuo savosios zonos. Ir baigėsi nuo baudos laikas, taigi po ilgesnės pertraukos abi komandos ir Kauno City ir Mohypanks rungtyniauja jau pilnų sudėčių. Po 5 iš tie žaidėjus plus vartininką, o iki 3 kėlinio pabaigos komandoms šiame mače lieka žaisti kiek daugiau nei 7 minutes. Trečiajame kėlinė kol kas įvarčių neišvydome. Rezultatas 5-3 buvo po 2 kėlinių. Markovskis bando įsiveržti į zoną, bando smūgiuoti, nieko iš to nepavyksta išpešti. Kibiai ginasi kauniečiai, kibiai bet pagal taisyklės. Bandė tiesiog laukti Paulius Grybauskas perdavimo, bet iki jo ritulys neskriejo. Mėgsta, labai mėgsta žaisti kontratakomis Kauno City. Perėmė ritulį savosios zonos, jie kai kada ir gyja kiekybinę persvarą, jeigu nespėjo varžovai grįžti. Čia sėkmingai žaidžia Artūras Pavliukovas. Darbo turi tikrai nemažai. Abiejų komandų vartininkai, na, apie tai kalba ir smūgių į vartų plotą statistiką. Per 2 kėlinius kauniečiai atliko 26 smūgius į Simo Baltrūno ginamų vartų plotą, o svečiai 3 smūgiais daugiau, tai yra 29 smūgius. Buvo 29 smūgiai buvo atlikti ir štai dar vienas įvartis, kuris dar labiau padidina intrigą. Šiame mače iki minimumo švelnėja Kauno City komandos persvarą. Pankai nededa ginklų ir liko žaisti kiek daugiau nei 6 minutės. Dar labiau sukaitina intrigą. Čia nepavyko užfiksuoti ritulio niekam iš, tiksliau niekam, bet Pavliukovui. Ir jis atsiduria vartų tinkle 5-4. Na, vienas iki buvo tokia situacija, kai rezultatas buvo sumažėjęs iki vieno įvarčio ir tuomet pirmavę kauniečiai 3-2. Persvara buvo beveik jau be išvaistę. Dabargi identiška situacija. Buvo rezultatas 5-2, dabar jau 5-4. Taigi vėl vienas vienintelis įvartis skiria komandas. Tikrai sustinka šiandien lygiai vertės komandos. Na, suprantama, kad kai kauniečiai pirmauja tiek laiko, praškai visą laiką, jie pirmavo jau po pirmo kėlinio 2-0 ir 2-0 buvo jau 6 mačo minutę. Visą laiką jie pirmauja, bet tas skirtumas dažnai būna ir ne tik 3 įvarčiai, būna ir 2 ir kaip dabar yra vos vienas įvartis. Ilgė Četvertakas, įvarčio autorius. Ir po vilniečio tikslaus smūgio 5-4 priekyje Kauno City komanda. Na,
neatmestinas variantas, kad ir pratesimas gali būti, jeigu pavyks. Per likusį laiką išlyginti pankams rezultatą, kodėlgi ne, laiko dar labai daug. Suprantama, taip pat turi šansų ir kūniečiai mušti, jie taip pat kūrė progas. Dabar viena iš jų ir tai koks įvartis, viską gerai padarė Ilja Malaškevičius, vienas pas, jis apžaidė varžovus ir labai trumpai. Vieno įvarčio pranašumas buvo, jis dabar vėl atstatomas iki dviejų, Ilja Malaškevičius apžaidė du varžovus ir to pačiu įveikė vartininko Simo Baltrūno gynybą. Na, niekam nepaslaptis, kad suprantama, jog Kauno City komandoje pagrindinį vaidmenį, ypač puolime, atlieka legionieriai. Ir tai buvo praėjusiame sezone, kai buvo kita šio miesto komanda, Kaunas Hockey. Taip pat legionieriai dominavo. Na, Kaunas City ekipoje taip pat. Tų legionierių yra nemažai ir jie yra tikrai kaip Lietuvos lygių pakankamai geri. Na, vėl bus pašalinimas, taigi disciplina šiandien eina į antrą planą, taip galima pasakyti, jeigu pirmajame kelnyje tikrai disciplinuotai ir tvarkingai žaidė komandos, dabar vėlgi, na, sunku suvokti, kam čia reikalingas pašalinimas, kažkur kampe, išties kampe prie borto yra žaidėjas, na, kam ten jį stumti, kam ten jį talžyti, labiau, kad dar nėra pergalė garantuoti kauniečiai, o dabar vėlgi pranašumas kiekybinis yra. Ir susitikti komandą dabar vėl žaisti Makumoje. Kapovas. Jasinevičiaus šūvis, galingas, bet reaguoja. Pavliukovas. Net 16 baudos minučių sudirbo šiame kol kas, neaišku, ar tai dar galutinis skaičius, Kauno City komanda, tai yra 8 sykius buvo pašalinti, įskaitant šį pašalinimą Kauno City ekipos nariai ir 17 ir 14 baudos minučių, tai yra 7 pašalinimų susidirbo Hockey Punks komandos atstovai. Vingas smūgis, labai mėgsta šauti iš toli, Jaunis Jasinevičius, svarbu, kad būtų jam patogiai. Vėsuojamas tolys, Simonaškį Žaltakovas. Bando prižiūrėti Damiras Šafėjevas. Malaškevičius. Jasinevičius. Paulius Grubauskas atlieka nuobaudą. Ir čia Jasinevičius iš toli. Artėja nuobaudos laikas prie pabaigos ir jeigu nepavyks realizuoti kiekybinės persvaros, suprantama, kad nebus lengva įmušti dviejų įvarčių vilniečiams per likusių laiką. Vašetnikovas. Nesulaukė jis perdavimo iš komandos draugo. Ketvirtakas skuba, bet ten greitesnis kauniečių žaidėjas. Ir baigėsi nuobaudos laikas Kauno City komandos nariui, Pauliui Grybauskui, taigi kauniečiai vėl žaidžia pilnos sudėties, o po to, kai vartininkas Artūras Pavliukovas fiksuoja rytulį, jį prispaučia prie ledo, teks kovoti abiejų ekipų žaidėjams dėl ginčio rytulio kauniečių komandos zonoje. 3 minutės ir dviejų įvarčių persvara, 6-4, pirmauja Kauno City komanda. Pikščius numeta rytulį arčiau vartų, bet rytulys apleidžia zoną ir dabar jau skuodžia Gelavičius. Na, gerai, kad jis gali tęsti rungtynes. Viskas tvarkoje, valingas žaidėjas. Guoga iš toli. Lapša, Smolinas. Ir veiksmas vyksta dabar būtent prie
Ant komandos vartų, na, suprantama, kad kauniečiams nėra būtinybės mušti įvarčius, svarbiausia dabar sužaisti patikimai gynyboje, o geriausias žaidimas gynyboje, suprantama, tai yra perkelti veiksmą į varžovų zoną ir ten stengtis rytulį kontroliuoti, bet, suprantama, nepraleisti greitų atakų į savo vartus. Simas Baltrūnas priversas skipti darbą ir jau tik porą minučių lieka iki, ne vis dar sakau, trečio kėlinio pabaigos, ką gali žinoti, gali kristi ir du įvarčiai, nors tokia tikimybė dabar jau nėra didelė, nes nenumaldomai artėja laikas prie finalinės rungtynių sirenos. O vilniečiams reikia ne vieno, bet dviejų įvarčių, norint įsigelbėti šiai mače. Ir prasidėjo jau prieš paskutiniuoji, trečiojo kėlinio minutė. Ir toliau. Veiksmas vyksta prie Koki Punks komandos vartų. Nepavyks čia surengti taip išpuolio, kadangi daugiau kauniečių grįžta prie savųjų vartų, nei puolime dalyvauja vilniečių. Bukovskis taip pat stiprus smūgį turintis žaidėjas ir čia nepavyksta pasižymėti smūgių iš toli. Na, vėl pašalinimas, vėl bereikalingas, sakyčiau, ką ir kalbame apie discipliną, jos šiek tiek trūksta. Tokios epizodose, kai štai čia, vėlgi, net nei vartus žaidėjas varos rytulį kažkur į šoną prie borto ir sugeba vis dėl to prasižengti prieš šį varžovą. Paulius Grybauskas, na ir reikia rizikuoti, suprantama, Mindaugui Kierui, galbūt jau laikas ir vartininką keisti šeštų aikštės žaidėjų. Turi ką patarti, Mindaugas Kieras, taip, reikia išnaudoti visus šansus. Tebūnie, tie šansai galbūt ir nėra dideli, bet jie yra. Ir reikia mesti visas jėgas, pabandyti dabar žaisti be vartininko ir pabandyti iš pradžių įmušti vieną įvertį. Po to, suprantama, bandyti dar vieną, nors laikas, suprantama, yra dabar jau ne vilniečių sąjungininkas. Pertraukėlės paprašė, Mindaugas Kieras, teisėjai pasitarė, na, o jis dar lieka šiek tiek laiko. Minutė 13 sekundžių, būtent toks laikas, na, ir dabar daugumoje žais vilniečiai ne tik dirbtinai be vartininko, bet ir dėl to, kad vienas žaidėjas sėdė nuo baustųjų suolelio. Taigi dabar tuščiais vartai žais Pankai. Šešiese prieš keturius šeimininkus. Šeltakovas ten iškrapšto rytulį nuo varžovo lazdos. Galingas smūgis. Pavliukovas nespėja sukelti, kiek daug darbo turi dabar vartininkas. Paskutiniuoji. Trečią kėlinį minutę. Turi pastabų ir Kauno City komandos treneris Sergejus Dudinas. Suprantama, būtų labai apmaudu išleisti pergalę iš rankų, kai tiek laiko pirmauji. Ginčo įmetimas. Paulius Grybauskas iki pat pabaigos sėdės ant nubaustųjų solelio, nes jeigu nebus įmuštas įvartis, nes jis jau likus mažiau nei dviem minutėm iki rungtynių pabaigos gavo tą dviejų mūsų nuobaudą. Na, mes suprantame, kad jau niekas veikiausiai nepasikeis, pernelyg mažai laiko lieka, nes yra ne vieno, o dviejų įvarčių persvara ir tik 20 sekundžių lieka, taigi šiandien Kaune, Kauno ledo arenoje, 7bet Hockey Punks komanda patirs pirmąjį pralaimėjimą šių metų čempionate. Ir abi komandos turnyro lentelėje reikiuosis visiškai greta. Jeigu iki šio mačo vieną pralaimėjimą buvo patyrusi Pankų komanda per
Ir tai yra kauniečių komanda per 4 mačus. Tai dabar po 5 rungtynių tiek kauniečiai, tiek vilniečiai turės po 1 pralaimėjimą ir po 4 pergalės. Turės po 12 taškų iš 15 galimų. O tai žada dar didesnį intrigą reguliuojame sezone. Štai, pašoko ritulys ir tai yra viskas. Kauno City komanda atsirevanšuoja už pralaimėjimą pirmajame mače. Hockey Punks komandai ir tuo pačiu iškovojusi pergalę rezultatų 6-4. Dalinasi pirmąją, antrąją vietomis Lietuvos elitinėme divizione. Tikrai gražios geros rungtynės, na ir tenka konstatuoti, kad vis dėlto labiau vertesni pergalės buvo Kauno City ledo ritulininkai. Jie visą mašą pirmavo, visą mašą eigoje. Atsisveikina žaidėjai vieni su kitais, kągi gražios rungtynės, atsisveikiname ir mes su visais aistruoliais, kurie buvo šios tiesioginės transliacijos metu. Sekite mūsų transliacijas ir mylėkite ledo ritulį. Sudie kitų susitikimų. Oshii. Live. Fight. Win. Oshii. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Surenkame, sutvarkome, perdirbame, konsultuojame. Visos atliekų tvarkymo paslaugos visoje Lietuvoje. Ekobazė. Ir mes žaidžiame ledo ritulį. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Oshii. Live. Fight. Win. Oshii. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus.